Sveiki, su jumis Rūta ir kanalas Rūtely. Pirmąją po karantino sušvelninimo dieną pas mane draugė vis tik išdrįso atvykti susitvarkyti nagučių. Tai vienas iš trijų žmonių, kaip minėjau, kuriems aš darau manikiūrus. Tai aš ne profesionalė, tai darau taip, kaip sugebu, tačiau tinka jai. Mano mama yra Anytai ir štai draugiai laikas sugrįžti į darbą, todėl jinai atskubėjo pas mane, kad vis tik perdaryčiau tai, kas buvo. O buvo prieš tai darytas mano manikiūras, po to jinai pavaikščiojo gal 3 savaitės ir būdama karantinė namuose ant viršaus nusilakavo geliniu laku. Ir kaip mato, ant kai kurių pirštų dar lakas tas raudonas išlikęs, o ant vieno jau jisai nusilupo, nes paprasčiausiai jį pasirinko, užlakavo ant viršaus ir tiek. Na, o aš standartiškai atlieku visus veiksmus, nuėmiau su freza prieš tai buvusią dangą, dabar suteikiu formą nagučiui ir palyginu paviršių, visos tankos prieš tai buvusios aš nenuėmiau, palikau bazės nedidelį sluoksnį. Šiuo matosi, kad ir per vos ne 2 mėnesius viskas gerai laikosi, niekas danga prieš tai buvusi neatšoko. Tai palyginu pašiaušiau paviršių, dabar su mediniu pagaliuku atstumiu odeles prie nago ir su frezos antgaliu irgi šlifuoju, valau nagutį prie odelių iš dešinės pusės į kairę, kai freza sukasi palei laikrodžio rodiklę, ir iš kairės pusės į dešinę, kai freza sukasi prieš laikrodžio rodiklę. Taip pat pavalau šoninius tuos pagalvėlės. Taip pat frezai besusukant prieš laikrodžio rodiklę, aš taip išploninu odelę prie nago ir vėliau su tokiu rutuliuku tą odelę nuvalau. Fokusas truputį nesusifokusavęs, nes iš tikrųjų nelabai stebėjau kameros dirbdama, draugė skubėjo. Tai atleiskite, kai kur ne visur gerai matysis. Ir štai nagučiai nuvalyti. Nuvalytas paviršius spiritinėm servietėlėm, užteptas bondas ir dabar naudoju pirmą kartą Didier firmos polibazę. Nepamenu tiksliai dabar įgarsindama kokia spalva, glossy pinkas ar kažkas panašaus. Po video parašysiu, tačiau tikrai labai labai gera polibazė. Pirmą kartą aš ją bandžiau, nusipirkau pabandymui 2 šios firmos polibazės ir galiu pasakyti, kad iš tikrųjų nereikia jokių apačioje bazių ar kažko, tai jinai šiek tiek turinti atspalvį ir gerai išsilygina ir gana tvirta, tai kažkoks man toks kaip gelio ir spalvos mišinys, nes nagutis iš tikrųjų gavosi tvirtas. Na ir aš filmavau, tačiau vėl nesekiau kameros ir nemačiau, kad nepapuolu į kadrą, todėl nėra video, kur padengta topu. Tai paprasčiausiai jokio daugiau papildomo lakavimo laku specialaus ar ko mes nedarėme, paprasčiausiai išklijavome lipduką ir padengėme topu. Štai toks rezultatas gavosi. Tai ačiū, kad žiūrėjote, tikiuosi, kažkam buvo naudinga. Iki susitikimo kituose video.